Labas, nauji metai, nauji video ir naujas top 5 įžvalgų video jau čia ir dabar tavo dėmesiui. Važiuojam! Yra toksai bičas Amerikoje, Lewis Howes. Jis yra buvęs profesionalus sportininkas. Dabar jis turi The School of Greatness, jis turi didžiulį kanalą YouTube, daugiau negu milijoną subscriberių ir iš tikrųjų labai labai geras turinys. Aš jį atradau prieš keletą metų, bet tik dabar pradėjau kreipti dėmesį į jo daromus video. Vienas iš jų pašnekovų prieš kurį laiką buvo daktaras Steven Gundry. Aš nebuvau girdėjęs apie jį prieš tai, bet tai, ką aš išgirdau, patraukė mano dėmesį ir dabar aš su jumis pasidalinsiu top 5 įžvalgom iš 2 video su daktaru Steven Gundry. Visų pirma, tai labai trumpa informacija, kas yra tas Steven Gundry ir kodėl jo derėtų klausyti. Vienas paprastutėlis faktas. Daktaras Steven Gundry yra padaręs daugiau negu 10 tūkstančių širdies operacijų. 10 tūkstančių širdies operacijos. Viskas. Aš manau, kad daugiau faktų ir informacijos apie šitą žmogų nei tau, nei man nereikia. Tai yra žmogus turintis didžiulę patirtį medicinoj, jisai turi visus reikalingus išsilavinimus, jisai puikiai atrodo ir aš manau, kad turėtų įsiklausyti į tai, ką jisai šneka. Tuo 5 išvalgos jau dabar. Jeigu neprenumeruoji šito kanalo, būtinai tai padaryk čia apačioj. Jeigu žiūri Instagram'e, būtinai sek mane Instagram'e. Jeigu Facebook'e, tu žinai ką daryt, like ir būtinai pasidalink, nes šitos artimiausius 10 minučių bus labai naudingos tiek tau, tiek tavo draugams. Važiuojam! Įžvalga iš video numeris 1. Visiems tai suprantama ir žinoma įžvalga, bet aš dar kartą įsitikinau, kad tai yra tiesa ir dar kartą noriu patikrinti, ar jūs tai žinot ir jums suteikti šitą informaciją po galais. Pagal dr. Steven Gundry, geriausias būdas sušikti, sujaukti, sugadinti, susilpninti, sunaikinti jūsų imuninę sistemą yra ne kas kitas kaip kas. Palauksiu. 3, 2, 1. Cukrus. Jeigu mes su jumis kasdien vartojam pridėtinį cukrų, tai reiškia, kiekvieną dieną mes tiesiog iš kairės, iš dešinės, šoninį, kitą šoninį, aperkato, mes tiesiog dubasinam savo imuninę sistemą. Jeigu jūs 2020 metais, 2021 metais dar nesupratot, kad imuninė sistema yra mums gyvybiškai svarbi, aš nežinau, aš manau, kad tiesiog reikia tada jums išjungti šitą video ir viskas. Imuninė sistema apsaugo mus. Mes turim rūpintis, kad mūsų imuninė sistema būtų tvarkinga ir kad jinai būtų stipri. Kiekvieną dieną, kai mes su jumis valgom pridėtinio cukraus, saldainiai, čipsai, pusfabrikačiai, kitas šlamštas, kai mes viso to prisivalgom, mes kiekvieną kartą silpninam savo imuninę sistemą, kuri po to, kad ateina koks nors negalavimas, susirgimas, virusas, ir mes galvojam, o, tai mūsų imuninė sistema apgins, jo, taigi ten normaliai stovi, va, tokie va, birukai, va, stovi saugo, kad niekas nepakliūtų pas mus. Imuninė sistema sako, pala, aš iš tavęs prašiau, uogų, vaisių, daržovių, ten aktyvumo, miego normalaus, streso, kad kuo mažiau būtų, o tu man davėjai saldainių, čipsų, hotdogo? Prašau, prašau, praeikit. Virusas, prašau, davai, praeikit, praeikit. Tas bičas, aš jam nesvarbus. Imuninė sistema šiam bičiu nereikalinga, jisai pats susitvarkys. Davai, praeikit, praeikit, praeikit. Realiai štai kas vyksta. Aš specialiai juokauju, aš specialiai taip darau tam, kad jūs suvoktumėt. Nustokit vargyti dideliais kiekiais pridėtinį cukrų poglais kasdien. Kas svarbiausia, aš negaliu to pakęsti. Prašau, jeigu jūs, jums nusispjautant jūsų sveikatos, jeigu jūs galvojate, ai, man jau kiek metų, tai ką aš jau ten, aš jau savo sveikatos nesugražinsiu, jau kažkadaise ją sujaukiau kažkur. Tai, okei, okay, jūs tai jūs, bet po galais, nemaitinkit savo vaikų ir savo anūkų saldainiais. Žinot, kaip užknisa, nuveži savo vaiką pas močiutę ir po to suvoki, kad ten vienas saldainis buvo duotas, kitas saldainis, trečias saldainis ir po to atvežtas namo. Vaikas, jisai nenori valgyti morkų, nenori valgyti obolių, nenori valgyti apelsinų, mangų ir dar kažko, nes jisai laukia, jisai laukia saldainių. Prašau, jeigu jums yra nesvarbi jūsų sveikata, negadykit, prašau, sveikatos savo vaikams ir savo nūkams. Tegul jie valgo daugiau vaisių, daržovių, riešutų, tinkamo maisto, o ne tų saldainių ir to pridėtinio cukraus.
Antroji išvalga. Okay, perinam šiek tiek prie radikalesnių dalykų. Čia yra labiau filosofinis toksai klausimas. Dr. Stephen Gundry sako, ne veltui vaisiai yra tik tai vasara. Vaisiai buvo sukurti tam, kad žmogus pasiruoštų žiemą, kad jisai vasarą suvalgytų daugiau vaisių ir uogų, prikauptų šiek tiek daugiau riebalų vasarą, tam, kad atėjus žiemai mes galėtumėme perlaukti ir sulaukti pavasario ir vėl vasaros. Bet žiūrėkit, kas atsitinka. Pagal Stephen Gundry mes neturėtumėm valgyti vaisius ir daržovės ištisus metus dideliais kiekiais. Kodėl? Todėl, kad visa sistema susijaukia. Mes vasarą valgom vaisius ir uogas. Rudenį valgom vaisius ir uogas. Kada pas mus Lietuvoje viskas pasibaigė paskutiniai obuoliai, nu aišku, galima ten užšaldyti uogų, viskas okei, lietuviškos uogos užšaldomos, aš tą darau, ir obuoliai, kai kada išlaikomi tikrai mūsų lietuviškai, tai vadinami geležiniai obuoliai, visą žiemą. Bet kai mes pradedam dideliais kiekiais importuoti vaisius ir uogas iš kitų šalių, iš Afrikos, Pietų Amerikos ir taip toliau, tai organizmas supranta, o, tai dabar jeigu yra vaisiai, tai reiškia, dabar yra kas, dabar yra vasara, ateis žiema, tai reiškia, dabar turiu prikaupti. Ir nuolatinis kaupimas atsargų, tai yra riebalų. Dideliais kiekiais vaisių vartoti pagal Stephen Gundry nederėtų. Mano nuomonė, derėtų valgyti visus vaisius, bet visada reikėtų atsižvelgti, kokie vaisiai yra labiau saldus arba mažiau saldus. Kuo saldesnis vaisius, tuo daugiau cukraus savyje jisai turi. Nors tai yra natūralus cukrus, bet vis vien tai yra cukrus. Žinau žmonės, pažįstu žmonės, kurie kiekvieną dieną tarsi beždžionės po galais valgo po 3, po 4, po 5 bananus ir vos neištisus metus. Hebra, jūs esat ne beždžionės, nevalgykite kiekvieną dieną tiek daug bananų. Visų pirma, ten yra labai daug krakmolo ir cukraus, visų antra, ten yra labai daug kalio. Perteklius kalio yra negerai mūsų organizmui, inkstams ir širdžiai. Daktaras Stephen Gundry sako, kad toks ciklas yra nereikalingas mūsų organizmui ir žiemą mums derėtų šiek tiek sumažinti priėmimą visų vaisių ir uogų. Trečioji išvalga, vėlgi tęsiam su vaisiais. Labai įdomus dalykas. Aš šitą faktą žinojau, bet galbūt kažkas iš jūsų nežino. Spalvotai mato tik tai kelios rūšis visame mūsų pasaulyje, visoje mūsų žemėje. Žmonės ir dar keli gyvūnai. Kodėl tai vyksta? Todėl, kad tik tai žmonės ir dar keli gyvūnai turi pamatyti spalvas ir turi suvokti. Šitas obuolys yra raudonas arba šitas obuolys yra žalias. Tai reiškia, mes turim pamatyti, ar jisai yra sunokęs ar ne. Būtent todėl mums ir dar keliom rūšim yra duotas spalvotas regėjimas. Kitu atveju mes viską matytumėm, kaip ir pavyzdžiui šunis. Šunis mato viską juodai baltai, nes jiems nereikia sužinoti, ar šita uoga yra sunokusi, ar šita kriaušė yra sunokusi, jinai žalia, arba jau šiek tiek pageltonavusi, ir mes galim ją skinti ir valgyti, ar šitas obuolys yra sunokęs, ar šitas bananas yra sunokęs ir taip toliau. Va toks įdomus faktas. Tai yra trečioji įžvalga, kurią aš paėmiau iš podcastų su daktaru Stephen Gundry. Ketvirtoji išvalga. Ir vėlgi tęsiam vaisių temą, man labai patiko šita tema. Jisai sako, kai kurie vaisiai ir daržovės nori, kad mes juos valgytumėm, o kai kurie nenori. Pavyzdžiui, jisai priveda tokį pavyzdį kaip obuolys. Jeigu obuolys sunokęs nukris nuo obels, tenais bus kelios sėklos. Sėkla prasigvelš į žemę ir iš to sėklos turėtų išaugti medis. Bet kadangi obuolys nuo obels netoli krenta, tai reiškia, kita obelis užaugs labai arti savo mamos arba tėvo, negaus tiek šviesos ir nebus kur stiepti, tai reiškia, negalės jį augti taip tankiai. Būtent todėl, kai kurie vaisiai ir daržovės nori, kad mes paimtumėm jų vaisius, pavyzdžiui, obuolį, nukrenta obuolys, mes jį paimam, suvalgom kažkur, nu ir kažkur išmetam, sakykime, jeigu mes kaime gyvename, ne? Išmetam. Ir ten jau sėkla, žemė ir ten pradeda augti. Taip būtent ir dauginasi. Pagal Stephen Gundry, būtent todėl tik tai sunokia vaisiai, tai pavyzdžiui, tik tai sunokusios kriaušės arba sunokia obuoliai krenta. Būtent todėl ir spalva pasikeičia, kad mes, žmonės, arba ten kai kurie gyvūnai matytų, kad šitas obuolys yra sunokęs, prinokęs, arba jisai dar vos kabo raudonas obuolys, arba jau nukritęs. Nes tik tai tada sėkla yra pasiruošusi
transformuoti. Sėkla yra pasiruošusi augti. Nes jeigu mes nuskinsim žalią obuolį, visų pirma, jis bus mums neskanu, ir iš to obels tos sėklos bus pernelyg mažos ir jos negalės padaryti tikro naujo medžio obels. Būtent todėl visa tai yra padaryta. Ir žinot, kas yra neįtikėtina? Neįtikėtina yra tai, kad kai susimastai apie tokius dalykus ir supranti, kad šitame pasaulyje viskas yra padaryta taip gražiai, viskas sudėliota tiesiog vat, preciziškai tiksliai. Niekas nevyksta šiaip sau. Mes atrodo tiesiog nuperkam tų obolių, suvalgom, pas mačiutį nuvažiuojam, nuskinam, suvalgom ir netgi nesusimastom. Bet kai mes pradedam įsigilinti, susimastyti tam tikrom temom, tam tikrais klausimais, mes suvokiam, kad blempo, koks yra iš tikrųjų įdomus, sudėtingas ir puikiai sudėliotas mus skiriantis ir mus supantis pasaulis. Na ir penktoji įžvalga yra jau ne apie vaisius ir daržovės, penktoji įžvalga jau yra apie bakterijas. Duosiu jums tik tai vieną faktą, išsakysiu savo nuomonę ir jeigu jums yra įdomu, aš plačiau apie tai kalbu savo uždaroje naujoje grupėje, Zizas Fit sveikatingumo grupė, būtinai užsukite zizasfit.lt ir sužinokite visą informaciją. Taigi, penktoji įžvalga iš podcast'o su Stevenu Gundry. Bakterijos. Mes visi žinome, kad mūsų organizme gyvena daug bakterijų. Milijonai, milijardai, trilijonai po galais bakterijų. Mes tikrai tą žinome. Mes žinome, kad mūsų odos yra begalė bakterijų. Mūsų organizme, mūsų žarnyne yra begalė bakterijų. Probiotikai, prebiotikai, kas čia, kas yra maistas tom bakterijom, kas yra pačios bakterijos. Apie tai dabar nesigilinsim. Daktaras Stevenas Gundry sako štai tokią frazę. Mes esam ne kas kita kaip namai bakterijoms. Mūsų organizmas, va šitas organizmas, rankos, pirštai, kojos, galva, kaklas, visi raumenys, visa tai yra ne kas kita kaip namai bakterijoms. Ir jeigu mes gerai pasirūpinsim tom bakterijom, gerosios bakterijos mūsų viduje pasirūpins mumis. Labai gili mintis, labai daug informacijos dar reikėtų išgirsti šitą temą. Bet susimastykit. Jeigu jūs nežinot, kas yra tinkamas žarnyno darbas, kas yra žarnyno disfunkcija, jeigu jūs nesat niekada patyrę žarnyno skausmų ir problemų, patikėkit, tai yra labai prasta situacija. Kadaise mano mama daug metų, kelis netgi dešimtmečius sirgo ir turėjo problemų su žarnynu. Ir aš mačiau bene kiekvieną dieną tuos didžiulius skausmus, kuriuos ji patirdavo. Patikėkit, tai yra labai negerai. Žarnynu reikėtų rūpintis. Visų pirma, be abejo, tai yra maistas. Mes privalome suvokti ir suprasti, koks maistas yra reikalingas mūsų žarnynui. Neveltui mama, močiutė, prieš daug metų mūsų vaikystė visada mums kartodavo. Valgyk daugiau daržovių, valgyk daugiau vaisių, valgyk daugiau uogų. Jos galbūt ir ne iki galo suprasdavo, kodėl tai yra svarbu, bet jos žinojo, kad tai yra svarbu. Vaisiai, skaidulos, daržovės, uogos, tai yra itin svarbu mūsų žarnynui. Aš kiekvieną iš jūsų kviečiu pasigilinti labiau šituo klausimu. Kas yra žarnynas, kas yra žarnyno darbas tinkamas, kas yra bakterijos. Bičiuliai, štai tokios buvo top 5 įžvalgos, pažiūrėjus netgi 2 video, 2 podcastus su daktaru Stevenu Gundry. Aš labai tikiuosi, kad šitas video jums patiko, būtinai uždėkite savo komentarą, uždėkite laiką, pasidalinkite šito video su savo draugais. O visus smalsiausius iš jūsų aš kviečiu į savo uždarą Zizas Fit sveikatingumo grupę, kurioje jūs pamatysite dar 10 įžvalgų iš video su daktaru Stevenu Gundry. Visa informacija yra zizasfit.lt. Kviečiu jūs, o visiems kitiems aš linkiu sveikatos ir suvokimo. Su jumis buvo Vadimas Zizas, iki kito karto, iki.